Labą dieną, mokiniai. Šiandien mokysimės apie tai, kaip sudėti ir atimti paprastasias trupmenas su vienodais vardikliais. Skamba kaip visko daug, bet yra labai paprasta. Žiūrim, sudėti ir atimti reiškia bus pliusas ir minusas paprastosios trupmenos, ar ne? Pavyzdžiui, viena ketvirtoji ir vienodi vardikliai. Vienodi vardikliai, prisiminom, tai yra skaičiai apačioje. Tai mes šiandien mokinsimės, kaip pavyzdžiui sudėti ir atimti štai paprastosios trupmenos su vienodais vardikliais ir čia paprastosios trupmenos su vienodais vardikliais. Ir dabar klausimas, ką gauname. Čia atskirsiu truputį, kad nesusimaišytų. Čia vienas veiksmas, čia kitas. Viena ketvirtoji ir 2 ketvirtosios. Tai reiškia, turime daiktą, kuris padalytas į 4 dalis ir vieno dalis paimta, o čia turime daiktą, kuris padalytas į 4 dalis ir 2 dalis paimtas. Dabar žiūrime, kiek iš viso dalių gauname. 1, 2, 3. Tai reiškia, iš viso bus 3 dalis. O kas bus vardiklyje? Geras klausimas. Jeigu mes jie sudėtume visas į vieną kvadratą, ar ne? Reiškia, turėtume vieną tokią dalį, antrą tokią dalį ir trečią tokią dalį. Reiškia, vis dar liko ketvirtosios. Ir tai labai svarbu. Vardiklių matome, kad nesudėjome. Skaitiklius sudėjome, vardiklių nesudėjome. Reiškia, liko ketvirtosios. Žiūrim, kas atsitinka, kai atimam. Turėjome daiktą, kuris padalytas į 8 dalis. Reiškia, buvo kažkoks daiktas, tarkim šokoladas, ir jisai padalytas į 8 dalis. 3 tos dalis paimtos, ne, aiškiai, nupiešiau 3 aštuntasias, ir žiūrim, kad dar 2 aštuntasias aš atimiau. Tai jas dabar pažymėsiu raudonai ir pažymėsiu tą veiksmą atimiau. Reiškia, aš jas atimiau, galima sakyti, tarkim, turėjau 3 aštuntasias šokolado, 2 aštuntasias aš suvalgiau, reiškia, pradžiai vieną dalį suvalgiau, paskui dar kitą dalį suvalgiau. Norėjau labai ir trečią dalį suvalgyti, bet užteko 2. Klausimas, kiek dalių liko? Liko 1/8. Vėlgi, nesigavo 1/0. Mes vardiklių neatimėm. Vardiklis liko toks pats. Tik su skaitikliais dirbome. Reiškia, jeigu būtų, pavyzdžiui, uždavinys jums, sudėkite 3 antrasias ir 5 antrasias. Ką jūs darytumėte? Jūs pasirašytumėte, kad tai yra lygu 3 plus 5, skaitiklius sudedam, o vardiklį paliekam. Tokį patį gaunasi 8 antrasios. Ir jeigu būtume visiškai tvarkingi, tai mes 8 padalytume iš 2, gautume 4. Dar vienas pavyzdėlis, kur gražia spalva, jeigu būtų, pavyzdžiui, 17/94 minus 8/94. Vėlgi, su skaitikliais dirbame, vardiklius paliekame. Reiškia, skaitikliuose persirašom 17 minus 8, vardiklį perrašom 94, lygu, skaičiuojam, kiek bus 17 minus 8 ir be skaičiuoklio mokam suskaičiuoti, kad tai yra 9. Reiškia, bus 9/94. Tai štai, pasižiūrim, kągi mes šiandien išmokom, ogi išmokom sudėti ir atimti paprastasias trupmenas su vienodais vardikliais. Kai vardikliai skirsis, tą mokinsimės vėliau. O dabar, ačiū.